Iki ir ačiū visiems nusprendusiems šį ketvirtadienio vakarą praleisti kartu su lietuvišku krepšiniu Alytaus sporto ir rekreacijos centro ką tik. Būtent Lapetos rankose kamuolys ir čia atkovoti kamuolio nepavyko. Čia puikiai žaidžia gynyboje Aleksandras Ranitovičius. Dylanas Rajus nieko nelaukės iš toli ir dar vienas taiklus Alytaus. Buvo, tačiau dabar pavyksta atsidaryti, pavyksta pramušti tuos ledus ir greitame puolime dar du taškus pelnomai. Fantastiškas pasirodymas. O čia Ernestas Jonkus. Jo, taip nustalimas baigos. Dzūkai keturias komandinės pražangas išnaudoja, Sabeckis naudojasi čia ūgio ir jėgos pranašimų prieš. Ir pavyksta sumažinti tą atsilikimą iki minimumo. Dzūkijai Giedrius Staniulis, 2-1 komandai. Ir vėl žaidžiamas 2-2 ir šiek tiek viskas kur kas sėkmingiau baigėsi. Džiakas Sabeckis iki galo ir čia Adamas Lapeta stabdo varžovą. Dar viena proga ir galiausiai pelno taškus 21-10. Dar vienas greitas dzūkų išpuolis ir Džiakas nevartiškai rungtyniauja. Šiauliai pakabintas kamuolys čia Martynui Varnui. Įdomus sprendimas, netikėtas sprendimas ir čia Giedrius Staniulis atkovoja Liams ir jų strategui Antanui Sireikai. Džanas Elmaras pataiko labai svarbu tolimą metimą. Aukštesnis Eimantas Stankevičius, Lukauskis spėjo ten užstokė jam šiek tiek vaizdą. 4 šį vakarą Dzūkijos aukštaugio iš Lenkijos sąskaitoje po 6 metų sugrįžo į Dzūkiją Lapeto. Prieš tą patį Danielių Baslyką ir vėl iki galo žaidžia Niukirkas prieš tai. Buvo suradę. Iki pat kėlinio pabaigos Džošas Niukirkas. Iki galo taškų nėra. Metimą pataiso ten. Sėkmingai. Savo taiklaus metimo į žaidimo. Dar kartelį Pocevičius. Dar tai Vatsukai. Elmaro 2-2 su Giedriumi Staniuliu. Įmestas kamuolys Sabeckis. Čia Pukaitis. Išmuštas kamuolys ten jam iš rankų. Elmaras iki galo, kamuolys krepšyje, Džošas Niukirkas, reikia metimo, Lukauskis susirena, 3 taškai! Tam tikrai neketina pasiduoti, Džonas Elmaras. Uau, koks perdavimas čia Giedrius. Ir savo Martyno Varno komandai neužteko, dabar 96-91.